Aukštai, aukštai danguje gyveno maža žvaigždelė. Ji buvo pati mažiausia iš visų žvaigždžių ir švietė visai silpnai. Kiekvieną vakarą ji žiūrėdavo į dideles, ryškias žvaigždes ir atsidūsdavo. Aš niekada taip gražiai nešviesiu. Vieną naktį pro šalį skrido mėnulis. Jis pastebėjo liūdną žvaigždelę ir paklausė: "Kodėl tu tokia nuliūdusi?" "Mano šviesa per silpna, niekas manęs net nepastebi," tyliai atsakė ji. "O ar bandei šviesti ne dėl kitų, o tiesiog todėl, kad esi žvaigždė?" Žvaigždelė susimąstė. Ta vakarą ji nusprendė nebesilyginti su kitomis. Ji užmerkė akis, giliai įkvėpė ir leido savo šviesai spindėti taip, kaip moka. Staiga apačioje, mažame namelyje, berniukas pažvelgė pro langą. "Mama, žiūrėk, mano žvaigždė!" sušuko jis, rodydamas tiesiai į ją. Pasirodo, žvaigždelė kabėjo būtent virš jo lango. Kiekvieną vakarą berniukas ją matydavo ir jausdavosi drąsiau užmigti tamsoje. Žvaigždelės širdelė sušilo. Ji suprato, kad nereikia būti didžiausia ar ryškiausia. Kartais pakanka šviesti vienam žmogui. Nuo tos nakties jis spindėjo drąsiai ir džiaugsmingai, o berniukas kas vakarą jai pamojuodavo. Ir taip mažoji žvaigždelė suprato, kiekviena šviesa pasaulyje yra reikalinga.